Sveiki visi, čia Minecraftas ir naujausia versija. Čia mano pirmas vaizdelis, todėl nepykite, jeigu biškį kartais suklysiu. Ir čia matote mano tokį tuneliuką, čia visi mano daiktai. Neseniai čia pradėjau žaisti aš Minecraftą šį čia. Tai reikės palauksime mes dienos, kol viskas, kol diena ateis, galime biškį sužvalgyti. Ai, nuso! Proto išėjus. Su kaip išgazina. Maukšulin. Maukšulin, kur neužmušiau. Turėsiu meškerį. O kaip meškerį bereik daryti? Turiu vandą plankų. Jo. Turiu daryk pagaliuku. Šitaip. Jei. Jei dabar galim daiktus pasidėti. Va, ir nu ką tik radau ten kasinėdamasis. Nelabai, ko nelabai persiniausiai te žaidžius čia. Reiks eist maisto prisirinkt su meškerį. Pasidedam visus įrankius. Paimam tik skordą. A, krypas. Jok šiandien krypė. O, čia buvo gražu. O, blin, kokia graži skylutė. Kaip faina. Kiek dirta. O, daugiau dalykų kažkokių galvo. Na, eisim žvėjoti. Štralai. Na jo, jeigu niekas nekips, aš biškį prasuksiu gerai, nes jeigu niekas nekips, tai prasuksiu ir galėsim tada tik tai pažiūrėti vaizdelį. A, o, kimbat. Greičiau vis daug turėsim. Skepsim žuvies. Greičiau. Nu, pažiūrėsim biškį. Žadėjome su draugu kurti kitą video, bet taip išėjo, kad per jokių serverius negalim kurti, nes nei vienas servas nėra, kitas toks susijaužėvęs žmogus yra, nu žodžiu. Niekur servo normaliai nerandam kur. Jo, jeigu jūs turite servą, tai parašykit man į Skype'ą, bratkos 8. Ir galėsim susišnekėti, taip įduosit. Tik ne hamačio servą, nes per hamačio servą man žiūrį lagino. Žmonės, prašau. Na gerai. A, ką čia dabar padaryti? Eisim medžio kapuotis. Ir čia kiek to, čia prisivariau, kad pabaisas tik nelystų kokius. Nu. Čia stu pasidedam. Ir eisim vudą kapuotis. Ai, tikriausiai mausiu, dėl ko aš pasidaręs vėl tik vūdant svordą. Nu, kažkaip man jau nereikėtų svordą, daugiausiai man visokių įrankių reikia, tai... Žodžiu. O jeigu jūs norėtumėt kartu su manim kurti vaizdelį, prašom, jungitės. Tik priimkite mane į draugus per Skype'ą, bratkos 8. Ar galėsim šnekėti. Jeigu turit mikrofoną geriausiai, kad galėtum susišnekėti. Ir jeigu turit servą, pasakykit, nes man ką būtų kur vaizdelius kitus, mes žadom kurti išgyvenimą keli draugai, nu tai mums reikia kokio servo, kuris dažniausiai būna on. Tik ką nebūtų vieną dieną on, kitą off. Ką būtų, nu jeigu kitokių nerasim, tai dėlės ir šitas. Ką būtų vienas toks išgeras servas už žmonės. Šau, jeigu turit, parašykit, būčiau labai dėkingas. Ir jeigu žino draugų, kurie turi, o jūs neturit, tai jiem parašykit, kad mums tą servą IP duotų, žodžiu, mums labai reikia tokių servų, kur galėtumėm kurti vaizdelius. Nu va, vūdą prisikapuosim. Ir jeigu jūs žaidžiat iš gyvenimo ir sakot, nesąmonė tas Minecraft, jūs labai klystat, nes čia daug įdomių dalykų gali pasistatyti.
ko aš tik nebuvau pristatęs, o per Free Build. Pasiemu visokių daiktų su to kai tas vadas, su game modu pasiemu visokių daiktų ir statausi, iš tai, kad nėra ką veikti, nu. Vieną peką sukapuosiu, man atrodo, taip ir baigsiu, maizdelį, nes čia nieko įdomos nevyksta. Bet su tavo ar buvo žiūrų. Na ja. Baigis. Teks medį baigti. Nu, gerai. Kada pasibaigs medis, spausiu vieną mygtuką ir bye-bye filmavime. Na ja. Iš pat pradžių čia per 1.8 buvo ten tas, kur te turiu vieną gyvybę. Jeigu nužudėjo tave viskas, nebatsikelsiu. Nu, dabar kaip atsinaujinau, nebėra šitokio. Tie tik free build ir dažnai su tuo game modu žaist. Ir tas šitai išgyvenimas toks. Nu gerai, žmonės, šiandienai galbūt ir užteksiu. Jeigu neturėsiu ką veikti, dar vieną sukursiu. Nu, žinokit, aš jis toks nenuspėjamas.